ankstesnėje dalyje. Rūtos planas pagauti Germaną su įkalčiais žlunga. Pone prokurorė, kažkaip visai nesitikėjau jūsų čia pamatyti. Turime orderį, kratai. Prašom, vyrai, patikrinkit pastatą. Ne, palaukit, kas čia per nesąmonės. Policija nieko nerado. Jaučiu, vėl Germanas kažką tai sugalvojo. Man užgeso paskutinė viltis. Prokurorė, gal tu gali nusiraminti ir man viską paaiškinti, ką? Mesgi viską galim išspręsti, sutvarkyti. Neliesk manęs. Ar ji prarado paskutinį šansą atgauti dukrą? Tu nieko nesupranti. Aš noriu mirti. Ar išsaugosi mano meilę, lyg tie medžiai vasario šerkšna? Ar išdrįsi, kaip jie pražydėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Ar išsaugosi mano meilę, lyg tie medžiai vasario šerkšna? Ar išdrįsi, kaip jie pražydėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Labas, Rūta. Ar nepažadinam? Užmigau tik tai pareičiais, negalėjau užmigti. Aš irgi visą naktį nemėgau. Laikraščius jau skaitėjai? Ne, galvojau nusipirkti važiuodamą į darbą. Ne, nepirk, aš tuoj atvažiuosiu. Padėtis rimta, reik pakalbėti. Nuotraukas išspausdino? Išspausdino nuotraukas. Tik dėja ne tas, kurių tikėjomės. Kaip suprasti? Atvažiuosiu, pamatysi. Reik viską rimtai aptarti. Lauk manęs namuose. Nu, bet tu klausyk ir pasislėpęs. Na, į tu salas radau. Labas rytis. Kam labas, kam nelabai. Informacijos apie Kaunecką. Kas šiais laikais jos neturi, ką? Iš kur? Iš Kauneckas grupų archyvo. Juodoji buhalterija? Taip. O. Brigita nieko neįtarė? Visiškai manim pasitikė. Ašgi dabar turiu prieimą prie archyvo. Aš antras žmogus firmoje. Klausyk. Čia gal ne žmogžudystė, bet metelių tai nemažai, ką? Mhm. O, perduosiu finansininkam. Skambink man, kai turėsi kokias informacijos. Tai kad jau yra. Vakar važiavau suimti Kaunecką. Rytas. Labas rytas. Ko toks laimingas? Žinai, mero postas beveik mano kišenėje. Kodėl toks tikras? Ilgai pasakot, bet dabar neturiu laiko. Mm. Kaip visada. Per tą savo politiką visai mane pamiršai. Ne vienos minutės negali skirti. Klausyk, aš labai užsiėmęs. Kai laimėsiu rinkimus, tada galėsim dviesiai prisibūti, kiek tik norėsim.
Nu nesijauktų kaip mažas vaikas. Kai tapsiu meru, būsi pirmoji ponia. Ir tada turėsi būti su manim visada, visada. Tikrai? Tikrai. Taip. Gerai. Žinoma. Žinoma. Žinoma, lauksiu. Taip, iki. Turiu vykti. Skambino žurnalistai. Svarbus susitikimas. Tai dėl tų nuotraukų aš ir pasimoviau. O tokie reikalai. Nosis negaliu net iš kabineto iškirsti. Visas skyrius pirštais bar. Kas jau čia per nuotraukus? Va. Kas? Aš mačiau šitas nuotraukas. Iš kur? Pas Rūtą. Tu tikras, kad tu matėjai būtent šitas nuotraukas? 100%. Iš kur tu jas gavai? Iš Alekso gerybos. Labas. Labas. O kur Mindaugas? Nežinau, turbūt darbė. Susipykot? Štai. Čia tos nuotraukos? Mhm. Kad pašalintų Germaną Kaunecką iš rinkimų konkurentai, papirko policiją. Negaliu patikėti. Niekšų niekšas. Na ką, manau, akivaizdu, kad tavo brangioji Rūta yra susijusi su visais šitais reikalais. Jeigu jį ir Aleksas nešiojasi tas pačias nuotraukas. Bet aš nesuprantu, iš kaip ir galėjo gauti tas nuotraukas, jeigu tu toj sodyboj nieko iš vis neradai. Klausyk, aš žinau, kad tau prižadėjau į Rūtos nejudinti, bet pats supras. Dabar turėsiu viską nuo dugniai patikrinti. Nieko asmeniško, bet supras. Suprantu. Gerai, klausyk. Turiu varyt, aš irgi darbą. Brigita laukia. O beje, tarp jūsų su Brigita kažkas vyksta? O, ketinau kaip tik važiuoti įsiaiškinti. Darbo metu? Darbo metu. Tai ką, tai einam? Aš vis tiek šalia tavęs mašiną pasistačiau. Tarnybinė aikštelė. Tu kur man statyti? Tai kiek aš tavęs prašiau? Tai man paskui gip sako. Tai aš trumpam, gip, kas yra? Trumpam, aš žinau tavo tą trumpam. Kas trumpam? Vieną kartą turiu. Tai kur man statyti, kad tai jūs... Kur, tai važiuok kur nors ten prie Maksimos pasistatyk.
Jaunas prokuroras Marius Seibutis vakar pademonstravo stebėtiną neprofesionalumą. Žinant mūsų teisėjų saugą, iškart ima pirštis mintis apie korupciją. Germano darbas. Mūsų laikų didvyris. Nu, tu matai. Aš tai matau. Bet tas Butkus visai nieko, žiūrėk. Pirmą puslapį gavo. Germanai, žurnalistai jau laukia. Nu, ką aš matau? Dievas yra ir jis mane myli. Džiaugiuosi, Sandrut, kad grįžai pas mane. Aš taip pat labai džiaugiuosi. Man visada labiau patinka, kai man vadovauja vyrai, nei moteris. Prižadu, kad nuo šiol viskas bus taip, kaip tau patinka. Ime palydėsi. O beje, kur Rūta? Aš nežinau, dar neatvažiavo. Aš negaliu jį prisiskambinti. Klausi, gal tu galėtum pas ją nuvažiuoti? Reikėtų tą reikalą kuo greičiau sutvarkyti. Iš to straipsnio reikia išspausti viską, ką galima daugiau. Gerai, gerai, čia ne visai tavo reikalai. Tu eik. Nu, surasiu aš tą tavo Rūtą. Tu į kurį laikraštį nuotrauką siuntai? Ta patį į sostinės aktualijas. Į šitą. Ir straipsnį taip pat į šitą. Taip, į tą. Neatrodo per daug sutapimų? Straipsnį nusiuntai. Iškart paneigimas atsirado. Nusiuntai nuotraukas, parodė viską atvirkščiai, ne taip, kaip buvo. Tu irgi manai, kad Germanas vos nepirko, ne? Net neabejoju. Vargia, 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 visi jo kišeniai ir policija ir spauda. Kaip man prieš jį kovoti? Rūta, išeitis visą laiką yra. Mes ją surasim. Labą dieną. Aš Rasa. Šiandien jau kalbėjomės telefonu. Taip, malonu, Germanas. Žinau. Prašau sėsti. Tai papasakokite, prašau. Kasgi iš tikrųjų vakar įvyko jūsų sodyboje? Man atrodo, kad čia ir taip viskas aišku. Jaunas, ambicingas ir labai nepatyręs prokuroras tapo mano konkurentų sąmokslo auka. Kada spėjote užgyventi tokių aršių konkurentų? Juk esate dar labai jaunas, nepatyręs politikas. Na taip, labai nepatyręs. Kyšę dar neteko imti. Bet negi nekreipėte jokio dėmesio į konkurentų pastabas, na, apie jūsų politinės patirties stoką? Aš dirbu jau nuo 15 metų. Per tą laiką puikiai supratau, kaip svarbu laikytis pažadų, įsiklausyti žmones ir jų poreikius. Todėl manau, kad šioje srityje
Mano patirtis kur kas didesnė nei daugelio mano konkurentų. Tai ką mes čia taip sausai? Gal kokios bent kavos ar kažko šiltesnio? Leonai? Oho. Tu pagaliau nusiėmė mentų uniformą? Daug metų prabėgo, laikai keičiasi. Supratau, čia tavo? Mano, ką? Nieko nelabai brangi, bet turbūt po miškus trankytis gerai, ar ne? Taip tinka. O tu žinai, aš ją visai neseniai mačiau ne miške? Rūta, važiuok į darbą. Rūtelio, tu žinai, Germanas tavęs labai pasilgo. Rūta, važiuok, aš tau paskambinsiu. Kur tu jį pažįsti? Senas draugas. Važiuojam, darbai laukia. Aš su savo. Mientas. Šiandien aš turėčiau tau gėlės dovanoti. Dabar tu žvaigždė. Jau žinai. Visi žino. Patikėk, aš informaciją gavau iš labai patikimo šaltinio. O man nereikia aiškinti, Mariu. Negaliu patikėti, kad šitaip susimoviu. Tik reikėjo patikrinti tą informaciją, tiesiog paimti ir geriau patikrinti. Nesigraužtų. Germaną netaip lengva pričiupti. Bet aš galiu tau padėti. Ašgi su tavim ne apie Germaną atėjau kalbėti. Ne, apie ką? Aš nenoriu, kad tu mane laikytum tuo korumpuotu nevykeliu, kur rašo šitas laikraštis. Reikia, aš tavęs nelaikau tokio. Tikrai? Tikrai. Tokio sąžiningo ir doro aš nebuvau sutikus niekada. Tikrai. O Germanas tokių nemėgsta. Ir nebejoju, kad... Šitas straipsnis yra Germano darbas. Ačiū. Man labai svarbu, kad tu manim tikėtų. Aš tavim tikiu. O, labas, Rūda. Sandra greičiau nešk taures. Ne per anksti iš pat ryto. Kad ne, žinok, pats laikas. Po šiandieno straipsnio mano reitingai pakils turbūt dvigubai. Manau, kad tauta manys, kad aš tapau korumpuotos teisėsaugos auka. Tai ką gali padaryti spauda? Vieną dieną tu... Žudikas, o kitą dieną tu didvyris ir kankinys. Jeigu pačiam nebūtų atsitikę, nebūčiau patikėjęs.
kitoje dalyje. Užklysa mane tas dvigubas gyvenimas. Norėčiau pažiūrėti Germanui akis ir iškloti jam visą tiesą. Turim ieškoti toliau. Vis tiek kada nors prie jo prisiknysiu. Ir man nesvarbu, būsiu aš Edita ar Rūta. Aleksai, tu turi mane suprasti. Rūta, pagalvok dar. Maldauju, pagalvok. Ne, tu negali pakeisti mano apsisprendimą. Kas čia per rožiai? Luka, einam grimuotis. Luka, baig ožiuotis ir einam. Nekenčiu tavęs, nekenčiu! Aš tavim pasirūpinsiu. Kur mes važiuosime?